Labas vakaras, eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Jose pirmadienio naujienos. Pradžioje trumpai apie tai, ką matysite šiandien. Šiandien žiniuose matysite. Tarptautinės šeimos dienos proga Alytaus rajono meras Algirdas Vrubliauskas aplankė išskirtinės krašto šeimas. Bet mūsų tokia intencija daugiau pastebėta šeimas, kurios šiek tiek kitokios. Ta prasme, tai va kaip tenai augina tiesiog ne savo vaikus, bet atstoja motiną ir tėvą. Justinos Gringytės ir Kostos Morigino koncerto metu surinktos lėšos bus skirtos Alytaus muzikos mokyklos jauniesiems talentams. Alytuje pristatyta jaunosios kartos poetės Aušros Kaziliūnaitės knyga. Alytaus meras Vytautas Grigaravičius atostogauja Austrijos kalnuose. Kalvarijos pasieniečiai sulaikė Lenką, kuris gabeno 4 migrantus. Lietuvos rankinio lygos antrosiose finalo rungtynėse pralaimėjimą patyrė Alytaus Almeida Stronglaso komanda. Gegužė paskelbta šeimos mėnesiu, tad Alytaus rajono savivaldybė, neapleisdama savo tradicijų, kasmet pagerbė Alytaus rajono šeimas. Plačiau apie tai Viktorija Ražukaitė. Minint tarptautinę šeimos dieną, Alytaus rajono savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas šiandien lankėsi išskirtinėse krašto šeimose. Na, šiemet mūsų tokia intencija daugiau pastebėta šeimas, kurios šiek tiek kitokios. Ta prasme, tai vat kaip tenai augina tiesiog ne savo vaikus, bet atstoja motiną ir tėvą, arba čia, va, kai žmogus praėjęs išbandymus gyvenimo, jaunas vyras ir sustojo, pripažino tą girtuoklystę ir jau dabar kiek jau laiko negeria ir visai šeima, va, graži du vaikučiai. Tai noras atkreipti dėmesį ir visuomenės visos, kad nereikia skubėti pasmerkti, nereikia skubėti nurašyti, o priešingai, va, tokius žmonės reikia palaikyti. Jeigu suklumpa, padėti atsikelt, nes tai yra labai svarbu tiems žmonėms. Apsilankimo metu meras domėjosi gyvenimo sąlygomis, kalbėjosi su vaikų tėvais. Kalbintos šeimos teigė, jog didelių nusiskundimų neturi. Susitvarkomės. Mes visą laiką pripratę patys tvarkytis pagalbos kažkur, tai niekur iš šalies neprašyti. Dabar auginu 2, berniukas 13 metų, mergaitė 10 mėnesių, o šiaip dar augosi ir 2 vaikučiai. Bet jau suaugė, jau savo vaikų turi. Užauginote pati jūs? Jo, brolis padėjo, nu, bendrai šeima, brolis, sesuo, kurie liko dar, nu, kaip sesuo, kai žuvo ir kurie likę, padėjo, visi auginom bendrai. Tai kaip čia taip gavosi, kad, na, ne tik savo vaikučius auginate ir ta mažylė, kiek žinau, irgi ne jūs yra? Ne, mūsų mažylė yra to berniuko, kurį auginam, sesutė. Ir tvarkė nuolatiniai globai ir pasakė, kad yra, nu ir kažkaip, nu, mažas toks vaikutis, kuriam dabar labiausiai reikia mamos, nu ir pagalvojom, kad reikia tą sesutę paimti. Dabar po truputį pirmin jodam, kiek galim ir dėl vaikų reikia daugiausia mums stengtis, bet nu, po truputį seniūnas padeda. Pasak Nemunaičio gyventojos Rasos, globojančios svetimus vaikus, jų šeimoje visada atsiranda vietos kitiems. Žinokit, čia kažkaip visą laiką gaunasi savaime. Ta jau vaikai, kai užaugo, ir sesers tie vaikai užaugo, pagalvojom, kad, nu, kažkaip tuščia pasidarė. Vyrui sakau, gal pasiimam kokį? Nu, gal pasiimam. Nu, su vaikais pasitarėm viską. Nu, vieną tą pasiėmėm. Nu, dabar tą, kai sesutę sužinojom, kad palikta, nu, pagalvojom, kad ir ją reikėtų paimti. Anot mero, labai svarbu skirti dėmesį tokioms šeimoms, kurios pačios kabinasi į gyvenimą. Man pačiam įdomu, kaip jie gyvena, kaip jie laikosi. Mes turim labai didelių planų ir ambicijų, kad tų vaikų namuose neliktų vaikučių, kad ateitų į šeimas, gal ne pas tėčius ir mamą, kad surastų tėtį ir mamą. Tuos reiškia, gal ne biologinius tėvus, be žodžiu, kad jie atrastų tuos savo namus. Daug tokių šeimų, kurios nuėjo sunku kelią, kurios tapo laimingos, kurios kitus padarė laimingais. Aplankytom šeimoms meras linkėjo meilės, savitarpio supratimo bei pagarbos. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Birželio 1 dieną Alytuje vyks garsios operos dainininkės kilusios iš Alytaus Justinos Gringytės koncertas. Surinktos lėšos bus skirtos Alytaus muzikos mokykloje besimokantiems jauniems talentams ugdyti. Pasakoja Daina Baranauskaitė.
Ši pasaulyje garsi operos dainininkė Justina Gringytė kilusi iš Alytaus. Birželio pirmą dieną Justinos Gringytės labdaros ir paramos fondas Dzūkijos sostinėje organizuoja koncertą, o visos surinktos lėšos bus skirtos Alytaus muzikos mokykloje besimokantiems jauniesiems talentams ugdyti. Sėkmingą tarptautinę karjerą darantys lietuvių operos dainininkai Justina Gringytė ir baritonas Kostas Moriginas pasirodys vieninteliame koncerte Alytaus kultūros ir komunikacijos centre. Charizmatiškiems solistams akomponuos Kauno miesto simfoninis orkestras, diriguos smuikininkas ir dirigentas Michail Simonian. Justina Gringytė yra дочь города Алитуса, которая на сегодняшний день является одной из самых успешных. Justina Gringytė, Alytaus miesto dukra. Ji šiuo metu yra viena iš pačių sėkmingiausių operos dainininkų pasaulyje. Ji kartu su labdaros fondu nutarė rūpintis talentingais vaikais, kurie mokosi Alytaus muzikos mokykloje. Aš pasirodysiu ir kaip smuikininkas, ir kaip dirigentas. Taip pat atvyks Kostas Moriginas, Kauno simfoninis orkestras. Kviečiame į nuostabų renginį, kuris vyks birželio pirmąją dieną. Так что мы всех приглашаем на это замечательное мероприятие, которое будет 1 июня. Alytiškiai ir miesto svečiai turės retą progą pasiklausyti savo kraštietės, dainuojančios Londono karališkajame, Velso, Škotijos, Anglų nacionalinėme, Maskvos didžiajame, Madrido karališkajame teatruose, svarbiausiuose festivaliuose Britų karališkosios šeimos nariams. Drąsiai sakau mūsų Justina, nes tai yra mūsų auklėtinė. Na, daug yra muzikos mokykla išleidusi gabių talentingų mokinių ir aš tikiuosi, kad šitas Justinos poelgis bus pirmas, tas kilnus poelgis padėti savo mokyklai, savo miestui, tuo pačiu, nes tai yra miesto kultūrinis įvykis ir ne tik miesto, o aš manyčiau, kad viso Dzūkijos regiono, todėl kad birželio pirmą dieną atvyksta garsus atlikėjai, jau turbūt kalbėjo apie tai Michailas, taip pat tai yra toks renginys, kada mes galim, mums gali pavydėti didžiausios Vilniaus ir Kauno scenos, nes jie neatvyksta tenai, o atvyksta į Alytų. Ir ką tai reiškia? Justina Gringytė atvyksta į Alytų. Mes prisimenam Justiną kaip vaiką, kaip mokinę, o dabar jinai yra primadona. Mes matom ją salėse, matom vaidmenyse, matom ją Carmen, tai yra mūsų Carmen pasaulio scenose. Jūs pamatysite, kurie atvyks į koncertą, kokia jinai yra šiuolaikiška Carmen, kokia yra netradicinė, trapi, nepaprastai galingo balso ir nepaprastai artistiška. Kol kas neaišku, ar už surinktas lėšas Alytaus muzikos mokyklai bus nupirktas muzikos instrumentas, ar lėšos panaudotos gabių vaikų stipendijų fondui. Bilietai parduodami Alytaus kultūros ir komunikacijos centre, Alytaus miesto teatro kasoje. Daina Baranauskaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius nuo šio pirmadienio atostogauja. Tai pirmosios miesto vadovo atostogos, kurios truks 7 dienas. Alytaus miesto savivaldybės meras Vytautas Grigaravičius nuo šio pirmadienio atostogauja. Tai pirmosios miesto vadovo atostogos, kurios truks 7 dienas. Miesto meras kartu su žmona Jolanta nutarė vykti į Austrijos kalnus. Mat, kaip sakė Vytautas Grigaravičius, jo žmona kalnus mačiusi tik iš lėktuvo iliuminatorius. Jiedu planuoja ne tik kartu pasivaikščioti, pakvėpuoti grynų oru, pasigrožėti vaizdais, tačiau ir paslidinėti. Laikinai Alytaus miesto mero funkcijas vykdys vicemerė Valė Gibienė. Daina Baranauskaitė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje vyko susitikimas su jaunosios kartos poete Aušra Kaziliūnaite. Poetė pristatė naujausią savo knygą Mėnulis kaip tabletė, kuri buvo apdovanota Jurgos Ivanauskaitės premija. Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje solitiškiai susitiko ir savo kūrybą pristatė šiuolaikinės lietuvių poezijos kūrėja Aušra Kaziliūnaitė. Jaunosios kartos poetė jau yra išleidusi 3 ryškias knygas. Vieną naujausių poezijos knygą Mėnulis yra tabletė poetė atvyko pristatyti poezijos gerbėjams Alytuje. Alytuje aš lankausi, norėdama pristatyti savo knygą Mėnulis yra tabletė. Iš tiesų, ši knyga nėra tokia nauja, jinai pasirodė jau prieš 2 metus ir buvo apdovanota Jurgos Ivanauskaitės premija ir tiesiog sulaukusi siūlymo Alytaus Jurgio Kunčino bibliotekoje pristatyti savo knygą Mėnulis yra tabletė, labai apsidžiaugiau ir žinoma sutikau.
Renginyje Aušra Kaziliūnaitė skaitė savo eilės iš naujausios knygos, bendravo su gausiai susitikimą su Vilniete poete susirinkusiais alytiškiais. Renginio metu taip pat skambėjo eilės ne tik iš paskutinio poezijos rinkinio Mėnulis yra tabletė, bet ir naujausi dar tik internetinėje terpėje skaitytojams atveriami eilėraščiai. Mano knygose rašoma apie viską, sako poetė. Man atrodo, kad kiekvienas skaitytojas, kaip ir rašytojas, yra kūrėjas. Ir taip pat kiekvienas skaitytojas arba klausytojas, jeigu tai yra poezijos renginys, kuris klausosi tekstą, irgi atlieka kūrėjo darbą ir pats sau susikuria, susidėlioja tam tikrus loginius skirčius, tam tikrus akcentus skirtingose tekstuose ir tiesiog tai darydami irgi atlieka interpretacinį meninį darbą. Taip kad grįžtant prie jūsų klausimo, aš manau, kad mano knygose yra rašoma apie viską, kas tiesiog vyksta galvose skaitytojų, kurie paima tas knygas ir yra pakankamai atviriai įsiklausyti į savo pačių sąmonės, pasąmonės žaismus ir kuriamas asociacijų grandinę skaitančios tekstus. Aušra Kaziliūnaitė atskleidė, jog jos kūrybiniuose planuose ne tik ketvirtoji poezijos knyga, poetė ruošiasi rašyti romaną. Dirbu prie kito projekto, tai tokio labiau vizualinio, bet ir poetinio, kuris turėtų išvirsti į mano ketvirtąją poezijos knygą, pavadinimo su aptrupėjusios sienos. Tai bus mažiau simboliais tokia priturtinta poezija, bet labiau išpažintinė, daugiau kažkokių asmeninių išgyvenimų telkianti kūrybą. Ir taip pat ateičiai susugalvojusi romano idėją. Rūta Kašėtienė, Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija. Kalvarijos pasieniečiai sulaikė Lenką, kuris gabeno 4 migrantus iš Vietnamo. Vienas jų iš Lietuvos į Lenkiją buvo vežamas automobilio bagažinėje. Apie tai ir kitus įvykius kriminaluose. Valstybinės sienos apsaugos tarnybos Varėnos rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai Kalvarijos savivaldybės Salaperaugo kaimo ribose kelyje Marijampolė Suvalkai pasirinktiniam patikrinimui sustabdė iš Lietuvos į Lenkiją išvažiavusį automobilį Opel Insignia. Jį vairavo tvarkingus dokumentus turėjęs 26 metų Lenkijos pilietis. Ant galinės sėdynės sėdėjo 3 asmenys. Dar vieną Kalvarijos pasieniečiai aptiko vežamą automobilio bagažinėje. Paaiškėjo, kad ketveriukai yra migrantai vietnamiečiai. 3 iš jų turėjo savo šalies pasus be Schengeno vizų, suteikiančių teisę legaliai atvykti į šią erdvę. Vienas užsienietis dokumentų neturėjo. Įtariama, kad šie migrantai į Lietuvą galėjo patekti per sieną su Latvija, kuri yra Schengeno vidaus siena, o jų kelionės tikslas buvo vakarų Europos šalys. Valstybinės sienos apsaugos tarnybos Varėnos rinktinėje dėl neteisėto žmonių gabenimo per valstybės sieną Lenkijai pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už tai gresia laisvės atėmimas iki 8 metų. Sekmadienį Lazdijų rajono apylinkės teismas Lenkijos pilietį leido suimti 10 parų. Suaugusieji vietnamiečiai apgyvendinti valstybinės sienos apsaugos tarnybos užsieniečių registracijos centre Pabradėje. Metis vietnamietis pristatytas į Rūklos pabėgėlių prieimimo centrą. Aivaras Juškevičius, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Šeštadienį Lietuvos rankinio lygoje sužaistos antrosios finalų rungtynės. Didžiajame finale Lietaus Almeida Stronglasas 2 taškų persvarą nusileido Klaipėdos Dragūnui. Šeštadienį Lietuvos rankinio lygoje sužaistos antrosios finalų rungtynės. Didžiajame finale Alytaus Almeida Stronglasas rezultatu 25-27 nusileido Klaipėdos Dragūnui. Alytoje antrasis finalo serijos rungtynės žaidė Klaipėdos Dragūno ir Alytaus Almeida Stronglaso rankininkai. Po pirmo kelnio Dragūnas svečiuose susikrovė solidžią persvarą 10-15. Antroje rungtynių dalyje dzūkams niekaip nepavyko priartėti prie klaipėdiečių, kuriems puikiai pavyko išlaikyti pirmajame kelinyje įgytą saugią persvarą. Paskutinio šiaudo Alytaus ekipa galėjo griebtis rungtynių pabaigoje. Iš aikštės buvo pašalinti 2 Dragūno žaidėjai, tačiau Žygimantas Micevičius neįmetė 7 metrų baudinio, o Aistis Pažemeskas puikiai apsigynė prieš lemiamas alytiškių atakas. Uostamiesčio ekipa rezultatu 25-27 iškovojo pergalę ir serijoje iki 3 pergalių pirmavo rezultatu 2-0. Klaipėdos Dragūno vyriausiasis treneris Artūras Juškienas džiaugiasi komandos demonstruotų žaidimu, tačiau jis pripažino, kad norėtų geresnio komandos starto rungtynėse. Šiandien susidarė tokia tradicija, kad mes pradžioje rungtynių visada atiduodam iniciatyvą. Ir paskui tik tai susitarkam, neįeinam į rungtynės taip, kaip turėtų įeiti ir pradžioje pamėginti užglušinti, jeigu galima tai pasakinti, varžovą.
Tai greitų atakų gal buvo šiek tiek daugiau negu pirmose rungtynėse, bet ne tiek, kiek norėtųsi. Tačiau pozicinis žaidimas, manau, šiandieną buvo mūsų labai drausmingas. Jeigu neklystų, nežinau, ką parodė statistika, suklydome labai mažai kartų ir tai davė vaisius. Alytaus Almeidos žaidžiantysis treneris Egidijus Petkevičius pripažino, kad jo komandai trūko solidesnio komandinio žaidimo. Nežinau, kažkaip tai įsivėlėm į tokios vaikišką žaidimą, bėgų metu, pasuoju, nežinau kur, ir gavosi, kad mes patys save taip ir, kaip sakyti, nusižudėm. Tikrai buvo pora vaikiškų klaidų, pora perdavimų priešininkam į rankas, toje pasiekoje mes praleidžiame greitus įvarčius ir komanda visiškai įsiderina. Antram kelinį bandėme susikipti, bet Dragūnas netokia komanda, kad laimint 5 įvarčiais jį gali išvaistyti tą persvarą ir pralaimėti varžybas. Gavosi taip, kad šiandien jie buvo stipresni ir tikrai sužaidė labai gerai. Netgi sužaidė tie žaidėjai, iš kurių nesitikėjom. Laukėm kitų, ruošėmės kitiems, sužaidė dar kiti. Nu, Dragūnas yra Dragūnas, neveltui jie 6 metai čempionai. Yra kaip yra. Treneris taip pat pripažino, kad jiems yra labai nepatogu gintis prieš klaipėdiečių žaidimą. Mums truputį darosi sunku gintis prieš mažesnius varžovus, mažesnius polėjus, to labiau, kad mes turim porą aukštų gynėjų ir gaunasi, kad juos labai sunku prieš juos gintis. Bandysim, žiūrėsim, kažką analizuosim, kažką bandysim keisti, gal toj pačioj gynyboj. Ir ieškosim priešnodžių, tuo labiau tik dvi varžybos, dar vienos yra ir tikrai mes nesudėsim ginklų, viskas dar prieš akiją. Alytiškių ekipoje daugiausiai įvarčių pelnė Žygimantas Micevičius, jam pavyko įmesti 7 įvarčius. Gintauto Adamkevičiaus ir Tado Stankevičiaus sąskaitoje po 5 įvarčius. Prie Dragūno pergalės labiausiai prisidėjo 7 įvarčius pelnės Mindaugas Dumčius. Po 6 įvarčius įmetė Gražvydas Juška ir Igoris Kopišinskis. Trečiosios šios serijos rungtynės vyks Klaipėdoje trečiadienį gegužės 18 dieną. Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija. Žiniuose tiek, netrukus rytdienos orų apžvalga, o po žinių eteryje laida Tai sportas. Ačiū, kad žiūrėjote, gero vakaro. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Nuo trečiadienio orai šilties. Antradienio naktį ciklonas ir toliau dar suksis ties Latvijos pakrantę, todėl vis dar daugelį rajonų palis, pajūrė kai kur lis net smarkiai, o štai rytinio šalies pakraščio lietaus debesys greičiausiai nepasieks. Dieną šalies vakaruose ir vėl lis intensyviau ir gausiau, tarpai tarp lietaus bus mažesni nei rytinė Lietuvos pusėje. Pietvakarių vėjas šiek tiek aprims ir dieną pavojingų gūsų jau nebepasieks. Artimiausią naktį Alytuje bus 5, Kaune ir Vilniuje 4, Klaipėdoje 6 laipsniai šilumos. Antradienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 13, Kaune iki 12, Klaipėdoje iki 11 laipsnių aukščiau nulio.